Nu, čia toks perėnamo laikotarpio varžybos, kaip ruošiasi komandos atkakliom kovom. Nieko reikia vertinti ir Kuršius, nors jie paskutiniu metu gerai nežaidė savo čempionate. Tai vyrai padirbėjo, sakysim, viskas ten normaliai, nebuvo jokių kažkokių tai scenų. Po to norisi visiems duoti žaisti. Ten, sakysim, ir tas atsipalaidavimas, ir sėkmė tada pas kitus būna. Taip kad natūralu, čia ne rezultato siekiam, čia svarbiausia eiti sekantį etapą ir kad žmonės šiek tiek pasidžiaugtų. Na, žmonėm patiko, kad įmetė 100 ir to ir užtenka. Nu, aš turėjau savų tikslų, sakysim, pas mus yra naujokas, Kieron de Shields, tai norėjom daugiau jam duoti žaisti, tai turiu pasakyti, kad likau patenkintas, toks daug judresnis, mažiau nusakomas žaidimas, jis sugeba, mato aikštelę gerai, net nežiūrėdamas į žmonės, paduoda, tai tokio žaidėjom norėčiau, kad ir sekančiose varžybose arba LKL kovose, taip sakant, jis panašiai atrodytų. Tai, savo tikslai. Norėjom ten gynybą pakeisti, žiūriu. Gustys, sprinteris pasidarė, jam liepė spausti, tai jisai kamulis periminėjo. Nu čia, ne visai rimtai. Aišku, skirtumas buvo kovoje po krepšių didelis. Kovotų kamulio puolime skaičius, taip pat antrieji šansai, štai būtų vienas iš tų tokių pagrindinių skirtumų. Nu, čia sakykim taip, kad nu, meistriškumas pasireiškia įvairiais rodikliais, ne tik pelnytais taškais, bet ir va, tas kamuliais buvo varžovų krepšių atkovotais ar antri šansai. Tai nieko čia stebėtino. Teko internete matyti įvairias apklausas, kalbant apie Lietuvos rinktinės būsimą trenerį, jūs taip pat esate minimumas tose apklausose, ar jūs pats norėtumėte sugrįžti? Man smagu, kad prisimena. Niekada nieko rimtai nesvarščiau, niekas nieko nesiūlė, taip kad prisiminiau ir viskas, buvusias kovas ir dar su kova prisimena kalbą. Tai smagu, čia yra istorija, istorijos nesuklastosi. Tikriausiai visi matė, kad čia net įspūdžio jokio negali būti. Nežinau, kaip pasakyti. Žodis įspūdis gal, žinau. Žinojom, tikėjomės tokio Šiaulių žaidimo agresyvaus, bet kur turėjom atsakyti gal to pačiu fiziškumu, kartais gal netgi su bauda. 12 baudų, 9 žaisdami per visas varžybas 12 baudų padarėm, įmetė 102 taškus. Nu, iki tokių momentų turi prieiti, kad paimti minutės per traukėlę, kad pasakyt, kad reikia subauduoti, nes neturim komandinių baudų. Tai iki tokių momentų, nežinau, kur čia buvo, ar jaunimas pasimetęs, nes realiai didžioji dalis komandos taip atrodė, kad visiškai, nežinau, pirmą kartą būtų žengę į aikštelę. Taip, šeštadienį mūsų pagrindinis aukštaūgis gavo achilo sausgyslės traumą, baigėsi jam sezonas, tai turėjom vieną dieną pasiruošti realiai, sekmadienį, kaip vieną dieną pasiruošti, tai kiek galėjom, tiek ruošėmės, bet vėlgi, norint, kad ir dvigubinti, kad ir atsitverti dviese, tą patį vieną žmogų reikia fiziškumo, nesugebėjom to pačiu fiziškumo, viskas atsirėmė šiandien į visiškai fiziškumą. Nu, neskaitant Viskonto pas mūsų komandai, tai gal visiems žaidėjom pasižiūrėti, kad jie dar labai toli nuo ten, nuo pirmos. O šiaip tai mano asmeninė nuomonė, tai kai žaidi per savaitę 3 varžybos ir LKL komanda visą savaitę nežaidžia, tiesiog treniruojasi ir nu, yra sunku grinai ruoštis vat, atskirai man toms varžyboms. Vis tiek mes žiūrime į savo čempionatą. Smagu tik tiek, kiek pasižiūrėti, kur savo jėgas. Ir sakau, manau, kad dauguma iš jaunų žaidėjų pamatė, kad dar labai, labai, labai daug reikia dirbti jiems iki to lygio. Ir pačiam toks iššūkis
Mažas rungtynės dar kitas treneris vadovavo komandai. Nelengva, aišku, tokiu metu perimti komandą, kai tas žaidimas kol kas nesiklyvoja. Nelengva, bet toks darbas pavaduoju ir ieškom, nepaslaptis, ieškom pastiprinimo ir ne vieno, ir ne dviejų gal net, nes pradėdami su tokia jauna komanda, kažkiek gal planavom, kad greičiau jie pripras prie gal to lygio, nes kai kurie žaidėjai gal buvo rolės žaidėjai, atėjo čia gal biškį didesnį, truputį didesnį atsakomybę, jiems nepakelia tos atsakomybės, kažkur gal dar prisibijo, slepiasi, tai nu, kad nieko tenka ieškoti papildymo to atveju.